Mums dabar tenka girdėti, ar ne, kad va čia šitoj va būtent Rasų 8, ar ne, sėdi nemažai tikrai tokių vadinamo kriminalinio pasaulio autoritetų, ar ne? Jo. Kaip va su jais elgiamasi čia? Ar jie tikrai čia vadovauja paradui, ar ne? Vadovauja jie tam paradui ir čia konkrečiai vadovauja paradui. O kaip tai atrodo? Realiai. Nes, nu kaip dabar atrodo, dabar pavyzdžiui, va yra pas mane irgi naujasis BVK, pasikeitęs, kuris yra. Pasikeitęs BVK naujasis, ane? Kur turėtų būti, pavyzdžiui, vadovautis tuo BVK pareigūnai. Tai kas liečia, pavyzdžiui, kaip, nu, kaip bebūtų, yra va taip dabar, pavyzdžiui, ne, vat, kalėmė. Yra kastos, yra lydžiai, ožiai, drambliai ir kaip dabar vadinami tie liūtai. Liūtai tai yra kas? Nusikalstamo susivienijimo, pavyzdžiui, tie jau autoritetai. Lyderiai. Ir jie vat yra čia visi suvežti, tie vadinami kaip liūtai, tie lyderiai, ne? Ir jie turėtų gyventi pagal BVK. Pavyzdžiui, jiems turėtų būti dabar yra privalomas darbas, skaitausi privalomas atidirbti 2 valandas. Tai šluoti kolidorių, šluoti laiptinę, pavyzdžiui. Mhm. Čia yra tokių va, žmonių, tų vadinamų bahūrų, tų liūtų, ne, kurie dabar sėdi drausminiai grupiai po 2 metus ir jie neišeina. Nes yra pasikeitęs BVK, nes jiems pasiūlo šluoti ir jie atsisako, suprantat. O pataisos namuose čia va, tam rasu, mhm. va, pavyzdžiui, kur yra zona, visi ten tie va, yra autoritetai. Jie kažkodėl tai sėdi, jiems darbo nesiūlo, jie neva pasiūlo, bet pavyzdžiui yra vat, išėjęs įstatymas, kad naudoti vaizdo registratorius, ane? Tai pareigūnai turėtų viską filmuoti vaizdo registratorium, kaip jisai tą darbą atlieka su ta šluota, suprantat. Ir turėtų būti užfiksuota, kad jis tą darbą atliko, bet kaip yra, paprasčiausiai nieks nedirba, nieks nešluoja ir jie tiesiog laukia, tvarkosi dokumentus deliktinių paleidimų. O tu pats prie kurių skaitaisi? Ta prasme. Nu, prie kurių čia tu, jeigu kastu lygi... Prie dramblių skaitusi, nes, nu, ta prasme, aš atsisakęs, man neįdomu ten tos panetkis jų dar. Drambliai, tai čia kas paaiškink plačiau? Kuriems neįdomu tos panetkis, ta prasme, skaitusi. Mm. Nu, atsisako subkultūros, pavyzdžiui, pagal jų ten tas visas subkultūras, mm-hmm. o tai gyventi. Aišku, mes turim savo įsitikinimus, aš turiu savo asmeninius įsitikinimus ir man neįdomu ten jų, kad ten negalima dirbti kažkokio darbo, dar kažką. Suprantat. Mhm. Tai pasakyk, vat, kaip tavo santykiai su šitais autoritetais, kurie čia atlieka bausmės dabar? Aš nebuvau pataisos namuose pačiuose, nes aš kaip mane perkeliai skaitusi, aš dabar laikomas kamerų tipo patalpuose. Mhm. Bet yra čia tokių, pavyzdžiui, yra vat, ir aš su kuriais bendravau, pavyzdžiui, vat, kas yra iš agurko, ne, vat, pavyzdžiui, agurkinių, vat, pavyzdžiui, nu, Kauno tuos grupuotės, pavyzdžiui, yra vat, asmenų, aš turiu net ir nuotraukas, ir bendrauju, ir bendravau, pavyzdžiui, kol būdavo pas mane telefonas, yra, nu, ten per Facebook'us, yra toksai Jonas Povilavičius, Džonis pravardė. Yra jisai, nu, tai su juo bendraudavau, ir mes draugai, ir jis man pinigų yra siuntęs ir panašiai, suprantat. Bet kas liečia čia dabar, vat, pataisos namuose, nu, tai tokia, nu, iš tikrųjų, nes ten visi sukišė pinigus. Aš tai manau, kad čia yra sukišę pinigus, paprasčiausiai kažkur tai kažkam tai pamokėta. Yra, kad nereikėtų tų darbų, kad kažkas tai nefiksuotų ir jie vat, sėkmingai laukia ir artimiausių metų išeis į laisvę pagal lygtinį paleidimą. Taip galvoja? Tai taip. Tai aš net negalvoju, nes dabar yra, kurie, vat, pavyzdžiui, iš susivienimo Vilniaus Lapinų, tų vadinamų, taip, ne? Taip. Yra, kurie, vat, pavyzdžiui, buvo Kybartuose, juos jūs pervežė, pabuvo čia metus ir jie išėjo į pusiaukeliais namus. Nu, tai kur taip matyta? Jie sėdi už žiaurius nusikaltimus, iš tikrųjų. O kokie ten nusikaltimai pirmieji? Pas juos ten buvo ir buvo netgi ir žmogžudystės užsakomos kažkokios, mm. narkotikai dideliais kiekiais buvo, suprantat. Ir nusikalstamos susivienimas buvo, skaitosi. Bet jie dabar yra pusiaukeliais namuose, tie asmenys kai kurie, suprantat. Mm. Ir jie laukia eiti į laisvę. O tai su Saulium Belečka, Gurku, tau yra tekę bendrauti? Tekia, daug man tekia bendrauti, nes aš čia kaip pažinėjau į teismus, tai aš kaip ir minėjau, vas, kaip buvau Gukiškėse, žinai, padvalę tam vadinamam dvyliktam poste, nes jis buvo ten laikomas iš pat pradžių, kaip radu ten pas tuos eurų, žinai. Ir aš daug bendravau su juo, po to čia izoliatoriui bendravau, supranti. Kaip jūsų ryšiai? Nesam mes kažkokie draugai, bet ir nesam priešai. Po to mm-hmm. ten ir į Kauno tardymo izoliatorių jisai važinėjo, būdavo, pavyzdžiui, pas jį ten pinigai nesuvaikščiodavo, žinai, tai mes pasidalindavom, kuo turėdavom, nes jisai buvo, nu, šone kitoj kameroj, žinai. Ten būdavo pagelbėjai, žinai, kažkom tai. Nes nesuvaikštų, pavyzdžiui, pinigai ir jisai negali ten apsipirkti tuo metu, žinai, tai ten kažko tai trūksta, kažką tai paduodi, žinai.
Ai, nu tai draugai, tokia buvo. Nesam priešai, žinai. Bet toks bendravimas buvo, žodžiu, tarp jūsų. Buvo bendravimas. Dabar buvo, nėra jo. Tas bendravimas, manau, toks buvo su juo intensyvesnis, tai pavyzdžiui, Lukiškių tardymo izoliatoriui, kaip ir minėjau, tas reikėjo ten raštelius nuvežti kažkokius, tai žinai, perduoti ten linkėjimus, dar kažką. Tai... Bet dabar nebe. Dabar jisai perkeltas į pataisos namus, žinai, į kitą korpusą, aš dabar laikomas antram korpuse, jisai pirmam korpuse. Čia kažkur, ne? Jo, šone laikomas. Kas dar ten iš tokių yra veikėjų, kurie galbūt labai nori dominuoti ir netgi savotiškai kelia problemas kalintiems asmenims? Nes tenka girdėti visokių istorijų, kad kažkas ten netgi bando įvesti alę savo tvarkas, ten bando vienus žeminti, kitus kelt, nu yra tokių veikėjų. Yra, supranti, čia tam... Nu, jeigu be pavardžių, tai... Yra tam korpusė. Yra, supranti, bet kaip be būtų visą laiką kauniečiai, žinai, dominuoja, kaip be būtų visur. Supranti, jie savo teisėjais tampa tenai. Jo, savo teisėjais, supranti. Aišku, čia Vilnius dabar, žinai, jie suvežti visi vilniečiai, žinai, bet vilniečiai kaip jie daugiau su mentai, žinai. Mentai, žinai, visi čia žinomi, pažįstami, į laisvį, žinai, kas kur ko prisibijo, supranti, iš pareigūnų, žinai. Netgi taip. Jo, supranti, bet kaip be būtų vis tiek kauniečiai, žinai, jie... Paėmė viršų. Jo, pasiėmė savo viršų, supranti, bet ten nesipyksta, stengiasi nesipykti ir ten kaip yra toks susitarimas, žinai, tarp pareigūnų ir jų visų. Jūs čia nedominuokit, nerodykit į savęs, kas jūs čia tokie esat, užmerkia akis, kaip aš sakiau, ant tų darbų, kad yra pažeistas bausmių vykdymų kodeksas jų atžvelgiu, mes užmerkiam akis ir... Tvarkysiam jūs, kad jūs anksčiau laikų į laisvę eisit, supranti, pagal lygtinį paleidimą. Nes kaip ir minėjau, dabar aš tau pasakysiu, išėjo drausmės grupės, ane, įstatymas. Čia, kur yra va, šitie visi autoritetai, ne, vadinami, trečiam, ketvirtam aukšte, ne, jie turėtų būti visi, ne, turėtų būti drausmės grupė. Drausmės grupė jiems ten turėtų būti apribota viskas. Ir pasimatymai su gražiom žmonom, supranti, ir parduotuvės apsiprekinimai su maistu ir panašiai, supranti. Ir tas visas aukštas tų vadinamų dominuojančių, žinai, nusikaltėlių turėtų būti drausmės grupiai perkelti, bet jie nėra perkelti. Kodėl? Todėl, kad juos reikėtų čia visus uždaryti, supranti. Jie neturi tie kamerų, kur juos patalpinti ir uždaryti, supranti. Tai jie tiesiog, va, kaip ir aš minėjau, suklastoja kažkokius tai dokumentus, kad jie neva dirbo, neatsisakė darbo, kad jie užsiema kažkokią individualią veiklą, nors realiai jie nieko neužsiema, supranti. Ir viskas. O tokie, va, kaip aš, arba paprasti tie vadinami, žinai, nedominuojantys, bet jų gyvenime gyvena, žinai, bakūrai tie, supranti, kuriems pasiūlo darbą ir jie atsisako, jiems iš kartų skiria drausmės grupė ir juos perkelia čia laiko. Ne, nu, blogom sąlygom, supranti. Ir tokių yra daug pavyzdžių. Čia yra, vat, pavyzdžiui, viens vat, toks seniukas, aš dabar vat, čia su korpuse duosiu pavyzdį, aš net galiu ir pravardėm įvardyti, žinai, čia man ir skirtumų. Seniukas, kurį čia kankina, žinai, jis jau žmogus, jam ir su koja blogai, žinai, ir žinomo, žinai, žinomo pasaulio žmogus iš tikrųjų. Amžiaus jau garbingo, ar kaip? Jo, jis ir garbingo amžiaus, ir iš tikrųjų jis buvo žinomas tuo laiku, žinai. Čia, ai, tai praeitos epochos nusikalteliai. Jo, kaip tu minėjai, 90-tų metų, nu, metų nusikalteliai, jo laikotarpio, supranti, kai buvo tie vadinami šiliniai, telšiuose, supranti. Taip. Tai jis va ten kažkur tai yra prie tų žmonių dalyvavęs, prabėgęs. Buvęs, supranti, buvo ir nuteistas už tai, žinai. Na, yra, pavyzdžiui, pravardė Blinda, ne? Nu, seniukas jam ten su koja blogai, supranti, jis ten čiutinė invalidumą, žinai, turėtų gaut, supranti. Atvažiavo į pataisos namus, jis gyvena pagal tas senas taisyklės, žinai, pagal, kaip sakoma, Rusijos taisyklės gyvena žmogus, jam tie nauji bausmių vykdymų kodeksai neegzistuoja, supranti. Aišku, jis ten tų, žinai, nepažeidinėja visokių taisyklių, dienotvarkių, žinai, kas liečia pareigūnų atžvelgį. Taip. Bet jį vis tiek bando padaryti blogų nusikaltėlių, supranti, nes jis ten, nu, žino, kad jis ten pasikeltų, supranti, galbūt pradėtų kažkur tai dominuoti, nes gyvena pagal tas vadinamas senas panetkes, žinai. Kažkur tai dominuoti ir jis tenai praktiškai yra nereikalingas. Tai jam iš karto drausmės grupė, jį čia patalpino ir iš čia rūsį laikomas, supranti. Ir laikomas. Kiek jau laiko? Ilgai iš čia laikomas, aš jau kiek čia esu dabar. Jis čia jau senokai, gal koks pusmetis atvežta, žinai, laikomas rūsį. Iš Marijampolės jį perkėlį, supranti. Ir viskas, ir jis seniuks kiekvieną dieną, vat girdžiu, supranti.
Rėkia, ką jūs čia norit iš manęs, ko jūs čia lendat pas mane ant pareigūnų, žinai, aš sako, nieko nerašau, skundų nerašau, jūs nelyskit, palikit mane, sako, seniuką ramybė, žinai. Jis vienas Rusijai ir sėdi? Jo, ir jisai vienas dabar sėdi. Tai čia galima ir išprotėta, nesakė? Galima išprotėta, aišku. Kiek jūs metų atlieka bausmę? Kas? Tas žmogus. Irgi jau normaliai, jis man atrodo, net nebuvo išėjęs čia, kaip buvo tuos ryšo. Kokia 20 metų turbūt, ne? Jo, kažkur tai, jis man atrodo, net nebuvo išėjęs į laisvę. Ar galima sakyti, kad tie žmonės, kurie atlieka čia bausmes, ar ne, vat, kaip mes kalbam, kad tie vadinami autoritetai ir jų pinigais laisviai sukasi verslai, žmonės kiti gyvena gerai ir laukia jų išskestom rankom, kada jie čia išėjęs. Tai netgi taip ir yra, nes pavyzdžiui, ne, pavyzdys būtų vienas, ne, Goga. Daktaro skaitus. Dešinioji ranka. Jo, dešinioji ranka, Goga, ne? Čia pas jūs buvo, ne persiniausiai. Buvo, jis dabar kur čia pakelės kažkur, ne, jis jau gal net ir laisvė, gal aš nežinau. Nu ten įdomiai, tai taip, turėjau išėjai, žinai. Taip, taip. Kodėl įdomiai, aš tau pasakysiu, kodėl įdomiai, nes aš tuo metu buvau kybartų pataisos namuose, kaip jisai buvo kybartų pataisos namuose. Supranti, tai jis ten šuniukus augino, kybartų pataisos namuose, jam įsteiga, kur iš tikrųjų tokių gyvūnų net negalima, nu, auginti, supranti. Kybartas ir šuniukus augino? Jo, šunį augino vieną, po to antrą, supranti, augino šunį. Jam praleido pataisos namų administraciją. Bet jisai augino, ta prasme, ne savo gyvenamosiuose patalpose, bet jam darbo zonui. Davė ten valjerą, žinai, davė ir jis ten augino jį, supranti, tą vieną šunį, po to kitą augino, supranti. Ir jis ten eidavo į tokius vadinamas užsieimimus drožtukus, ten drožinėti visokias nesąmonės, žinai, kažkokias iš medžių, žinai. Ir jis ten tą šuniuką pavedžiodavo, supranti. Nu ir ką tu galvoji, ir jis po to administracijai, supranti, nes ten pasivažiuodavo žmona, draugai, žinai, pasimatymus, supranti, ten prie kybartų būdavo toksai labai blogas kelias, aikštelė, žvirkelį, žinai. Jisai atsiuntė iš Kauno ten tą, žinai, kažkokią, kur ten daro, nu, asfaltuoja, žinai, tas aikštelės, tą daro asfaltą, žinai, kelią. Kelininkus žodžiu atsiuntė. Kelininkus atsiuntė, kad ten jam išasfaltuotų, padarytų tą aikštelę, žinai, kažkokią, tai supranti, išasfaltuotų. Įstaiga, aišku, jam, žinai, ten padarydavo lengvas grupės visokias, žinai, pagal bausmių vykdymų kodeksą už tai, supranti. Negana to, jis jau po to sugalvojo kažkokią tai savo laisvės įmonę, žinai, kur ten turi Kaune savo kažkokią tai firmą, žinai. Tą firmą perkelti į kybartų pataisos namų darbo zoną. Užsiminėti medieną, leisti, žinai. Nu, medieną. Aišku, pataisos namų administracija praleido tai, supranti. Viskas tvarkoja, nes tipo jisai, va, čia būtų mano firma, žinai, čia skaitusi užsiminėtų medieną, būtų nuteistiesiems ir darbo, ir užimtumų, žinai, viskas čia būtų klas, žinai. Tai verslą užsuko. Jo, supranti, bandė užsukti. Kybartų pataisos namai pasirašė, viskas tvarkoja, mes neprieštaraujam. Kalėjimo departamentas gauna, ką jūs sako, dar, nu kada čia sako pas mus Zekas, jie, Zekas dar savo įmonę turės, žinai, savo firmą pataisos namuose, ką jūs čia sako, stumėt, žinai, ką jūs čia sako, stumėt, gal jūs visai sako durinį, žinai, supranti, nu, nepralindo, tada ką, po tų visų bajerių ten išlindo ir biškį korupcijos atvejų, žinai, kybartų pataisos namuose. Po to čia buvo tas visas kipišas toks, žinai, šioks toks, supranti, tarp viešo saugumo tarnybos ir nuteistųjų, supranti, ir čiupo visus atvežė čia, supranti. Bet čia jis irgi neilgai, žinai, pabuvo iš čia, žiūriu labai greitai su tą administracija, žinai. Jis jau dabar eina ant išėjimo ribos, jo, ar ne? Jo, jisai perėjo čia į lengvas grupės, iš lengvos grupės į pusiaukeliais namus ir iš tos pusiaukeliais namų, supranti, jau tuoj eis namo. Bet jam 19 metų, man ros, davė. 19 metų, supranti. Bet jisai tai sėdi nuo 28, tai praėjo tikrai dar ne 19 metų. Nu, tikrai ne 19 metų, bet jis tuoj bus laisvė. Jis jau dabar yra laisvė. Jis jau yra laisvė, iš tikrųjų, pusiaukeliais namai, tai kas tai yra? Tu vaikštai be jokios priežiūros, supranti. Išeini namo realiai, ar ne? Išeini namo, grįžti atostogų savaitgaliais ir panašiai, supranti. Nu, tai apie ką mes kalbam? Tai gal dėl to, kad turi labai daug pinigų ir įtaką? O gal dėl to, kad pateiki daug informacijos? Apie kai ką? Apie pavyzdžiui daktarą, apie daktarus. Nu, labai čia keista, supranti, nes tarp nuteistųjų sklando visokos kalbos, supranti. Ar ne? Jo sklando, supranti, nes, nu, kaip bebūtų, jis buvo dešinioji ranka. Jo bausmė turėjo būti žiūrint į kitus, ane? Kas buvo anksčiau teisiami kitos grupuotės, ane, kaip bebūtų, jis turėjo gauti iki gyvos galvos, taip pat kaip ir daktaras turėjo būti jo bausmė. Taip ir buvo prašoma, kiek žinau. Buvo prašoma, bet vis tiek gavo, nu, šiaip savo niekas negauna, nes. Nu, taip, įdomus tokios, tokios bylos, supranti, labai tokių daug mįslių, žinai, yra daug. Taip, įdomi iš tikrųjų. Nu, pats daktaras yra, žinai, kaip anksčiau važiuodavo į teismų, žinai, ten kai būdavo tie boksikai, žinai, laikino sulaikymo kameros nekartą pasisakęs tarp kitų nuteistųjų garsiai, žinai, yra pasisakęs, kad čia labai daug, žinai, tų saukų tokių niuansų, žinai, yra neaiškių.
su juo, ar ne? Būtent su Abarium, žinai. Supranti, tai, nu ir prašau, jis nuteisi jį, nes, nu, dažniausiai tokį, vat, pavyzdžiui, nu, jis šulas. Toks gyvenimas, žiūrint, ne, dabar jo visą gyvenimą nuo nuteisimo dienos, žiūrint, kaip aš mačiau tą gyvenimą, vat, biškį iš arčiau, ne, ne visiškai arti, bet iš arčiau, kaip mačiau, kaip jis ten gyveno, kaip atvyko, aš pats netgi su juo atvykau iš Kauno tardymo izoliatoriaus, aš grįžau dėl sukčiavimo, žinai, į pataisos namus, buvau perkeltas, žinai, o jisai atvažiavo kaip naujai atvykęs į pataisos namus, skaitosi į karantiną, žinai. Ir aš mačiau, kaip jį ten administracija pasitiko, kaip su juo bendravo ir kaip po to jis ten gyveno, žinai, tą laikotarpį ir ką jam leido, ko jam neleido. Jis ten medelius augino, žinai, šunis augino, supranti. Žodžiu, pagarbiai su juo, ar ne? Jo, tai supranti, nu, matosi aiškiai, kad buvo kažkur tai kažkieno, tai kažkoks tai palaiminimas. Arba piniginis palaiminimas, arba iš viršaus pareigūnų, žinai, žinomų buvo palaiminimas. Iš viršaus tiesiog duotas signalas. Jo, supranti, nes, nu, čia taip negali. Nes, pavyzdžiui, vat buvo mes irgi kameroj. Kaip sakome, mes stumim durą, žinai. Ai, kas čia Goga? Kam čia įdomu, kas čia tas Goga? Ai, jeigu jam galima, kodėl man negalima? Prašymus būk, leisti medelį saudyti. Negalima, sako. Nu, kada čia zekai pradės medelių saudyti? O jam galima, supranti, nu tai, apie ką mes kalbame. Ir jie skaitosi ne ožiai, jie skaitosi normalūs bahūrai, autoritetai. Šulai. Supranti. Jo, šulai, supranti, bet jiems viskas galima. Jiems galima šunis augyti, medelius augyti, supranti, sodę kapstytis, nu, jie šulai yra. O mums paprastiems, kaip mes vadinam bradėgėlim, bradėgo, mums negalima, supranti. Tu dar minėjai, ar ne, kad turi kažkokį tai įdomų konfliktą, ar ten kažkokį tai turėjot, žodžiu, situaciją su Lietuvos kriminalinės policijos biuro, ar ne? Kas čia per momentas yra? Tai yra tokių nuteistųjų, ne? Nuteistasis, tiksliau, kuris su manim atlieka bausmę, su kuriuo aš esu vežiojamas nuo pat Kybartų pataisos namų, mes visur kartu buvom perkelti. Tai jau čia yra nuo 2016 metų. Visur ir Pravieniškis, ir čia Vilniui kartu. Yra, pavyzdžiui, kaip kriminalinis, jisai irgi, vat irgi, tai dabar tau pavyzdys, ne, aš tau parodysiu dokumentus. Jisai sėdi už sukčiavimus, jisai yra ožys. Kalbam tiesiai šviesiai taip, kaip yra. Jisai yra ožys. Jisai vienam pareigūnui iš kriminalinės policijos biuroje, ne, dirbo ant jo. Jį vežiodavo į areštinės. Traukdavo informaciją iš kitų sėdinčių. Ir traukdavo ne iš kažkokių, o labai rimtose bylose, žmogžudystėse, susivienijimus, traukdavo kameroj informaciją. Ir nešdavo tą informaciją pareigūnams. Į biurą. Jo, į biurą. Ir tie pareigūnai išaiškindavo, aišku, tipo nusikaltimus, tuos žmonės nuteisdavo ir panašiai. Ir kaip juo pasinaudojo, ne, į žmogų atidavė, galima sakyti, susidorojimą. Mėsmalę. Į mėsmalę, jo. Jis atvažiavo į pataisos namus. Jam buvo pasakyta tiesiai šviesiai, tu čia negyvensi, tam tarptų sukčių, žinai, nes tu esi, nu, ožys, neši informaciją ir panašiai. Jam buvo pasirinkimas, nes jam nebuvo kur eiti gyventa, ne, arba tu eini užsidaryti kažkur, tai sėdi vienutėj, arba tu turėsi apsimti mūsų nusikaltimus. Ir jisai sutiko apsimti jų nusikaltimus. Realiai tas žmogus, ne, jisai net nemoka telefonų naudotis. Jisai sėdė, ne, apie 20 metų sėdė. Sėdė apie 20 metų ir jam dabar už tuos naujus nusikaltimus, ne, liko dar 20 metų sėdėti, kurių jis net nepadaręs. Jis net nemoka tuo, nu, ten tuo knopkiniu telefonu normaliai net naudotis, įsivaizduoji. Taip, ir yra tie įrodymai, supranti, ir jis dabar pradėjo ieškoti galų, supranti, kreiptis į pareigūnus, kreiptis į patį tą kriminalinį policijos biurą, policijos departamentas prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos. Jūsų, kad mane, sako, sodykit ant tų poligrafų, pamatysit, kad aš esu nekaltas ir panašiai, kad aš buvau priversas apsiminėti nusikaltimus, kad galėčiau ten gyventi, kad manęs neužmuštų ir panašiai, supranti. Priima, vat yra dokumentas, ane, pažyma apie priimtus dokumentus, va jūsų prašymas dėl tyrimo poligrafų gautas, užregistruotas, registracijos numeris, supranti. Viskas yra dokumentai, yra pažymus apie priimtus dokumentus, užregistravo, bet kaip darėjo iki to pareigūno, ane, kaip sužinojo, kad jis čia ieško tų galų, tą prašymą po to nutraukė, tą registraciją viską nutraukė, įsivaizduoja, nutraukė ir skaitusi, tu čia neieško galų. Tai va, o tai tavėm poligrafo? Bet žmogus, bet koks yra esminis dalykas, ne, tas žmogus, mes su juo kalbėjom, ne, aš ten viską žinau apie jį, nes jisai veždavosi į kamerą, prasiveždavosi su ten gyrybių, supranti, iš tos areštiniais, kur ten jam tie pareigūnai duodavo. Yra tokio, ne, ten tų nusikaltimų atskleistų, kaip jisai atskleisdavo, ne, ant tų žmonių varydamas iš tų susivienimų, kur ten net realiai, ne, kur net tie žmonės net nepadarė.
jis gaudamas iš to kriminalinės policijos, ne, ištraukdamas iš tų pareigūnų tą informaciją, sugražindavo beveik tokią pačią informaciją jiems, tik tais patvirtindamas, kad jo jie padarė. Ir jis už tai gaudavo užmokesčius, tai yra ir narkotikų atnešdavo, supranti, jam pakaifuoti į kamerą, atnešdavo jam tuo laiku šustras aparatūras, visokius centrus, maistus perduodavo ir panašiai. Jis tuo metu buvo nuteistas, ane, tas žmogus už žmogžudystę, buvo gavęs uždaro režimo, Lukiškių tardymo izoliatorių, kalėjime skaitusi, atlikti bausmę. Ir jam nebuvo jokių ten tyrimų, jis negalėjo būti vežiojamas niekur, supranti. Bet jį kas savaitę, kas dvi savaitės įsiveždavo ir jis ten dirbdavo. Ir yra net išimtos pažymos, kurias aš čia netgi turiu, kaip įrodymą, žinai, jeigu reikės kada tai ateityje. Tie patys kriminalinės policijos biuro pareigūnai tau nebuvo teikę kažkokių pasiūlymų, kad tu galbūt irgi taptum kažkokių agentų, informatorium? Taip, buvo, čia tų pasiūlymų buvo visokiausių, žinai. Apie ką tu turėjai rinkti informaciją? Buvo, kad ten rinkti, žinai, pavyzdžiui, kad yra apie tuos pačius agurkinius visokius, žinai, nes aš tuo metu kaip labai gerai santykos buvo su tuo Jonu Povilavičium, žinai. Jonas dabar Povilavičius yra laisvėje? Jo, jis dabar išėjęs po 8 metų į laisvę. Aš išleidėjau 2017 gruodžio kažkelintą. Na, nu tai 5 metai kaip laisvėje? Jo, jis dabar dar čia vienoje kovoje dalyvavo, žinai, užsienį MMA toje, žinai. Uh-huh. Jisai pats kovotojas ten su Remyga, žinai, jie kartu Titanė Kaune, žinai, dalyvaudavo. Dabar jis išėjo po 8 metų, sudalyvavo, aišku, ten pralaimėjo, žinai, nu, po tiek laiko nesportavęs. Supranti, buvo čia tokių laikotarpių, kaip agurkų ir čia veždavau į Lukiškės dar, kai buvo, žinai, Saulius. Ir visokius raštelius, maliavas perduodavau nuo to Jono, žinai. Bandė, aišku, ten užverbuoti visokių tokių vanesamų. Kad apie agurką, agurkinius rinktum informaciją. Jo, nes tuo metu jiems buvo iki teisminis tyrimas pradėtas čia, kaip juos rišo, žinai. 20-ais berods rišo juos, supranti. Ir jis buvo laikomas Lukiškėse. Jo, 2013 buvo laikomas Lukiškėse, ten po to, kai rado tuos eurus pas į kamerą, žinai. Taip. Supranti, ir aš va tuo laikotarpiu ten atlikinėjau pusę metų nuobaudą. Ir aš po to važinėjau į zoną, žinai, su tuo Džioniu, kaip sutardavo, tai man ten nuveš kraštelį, perduosi tą, žinai. Ir ten kažkas, kiek aš supratau, ten kažkas tai iš jų duodavo parodymus, žinai, ant Sauliaus, prasme, davė kažkas tai parodymus. Bet ten dar nebuvo 100% aišku, žinai. Bet ten aš buvau perdavęs tokius informacijos, pavyzdžiui, kad ten tas ir tas kalba ir panašiai, žinai, kad su juo kažkas tai negerai, žinai. Supranti, tai bandė, aišku, bandė. Bet manis draugas yra tas žmogus, žinai, su kuriuo aš bendrauju. Supranti, ir aš, aišku, nedaviau jokių parodymų ir neduosiu niekada, žinai. Ir bendraujam viskas tvarkoje, supranti. O tai pareigūnai pykti laikė dėl tavęs, ant tavęs, kad nedavė informacijos? Laikė tą pyktį, supranti, aš pavyzdžiui dabar pagal mūsų tą subkultūrą, ne, žiūrint. Pagal subkultūrą, kybartų pataisos namuose, aš vadinami tie va, susivienimo, ten buvo drausmės grupė, ne, tie bahūrai, ten jau šustrekai, visi, va, tas va, Džionis, Jonas, žinai, buvo, jų buvo gal 7 ar 8 žmonės, žinai. Ir pas juos gyventi į tą jau būrį, žinai, drausmės, niekas negalėjo eiti. 2013 metais aš buvau pirmas asmuo, kuris atėjau pas juos gyventi. Ne pagal jų skaitusi, ne pagal jų subkultūrą. Nes, nu, aš būdamas daleiskim ten dramblys, ne, pas juos jau eiti automatiškai kartu su jais gyventi negaliu, supranti.
bet aš buvau pirmas asmuo, kurį mane įsileido gyventi pas juos į tą ratą. Ir aš buvau toje įstaigoje tuo metu vienintelis, supranti. Aišku, mes ten sukom savo tas nesąmonės, ką reikėjo sukti, supranti, aš buvau irgi ten su tam tikrais, kaip sakoma, nu, nurodymais, galėjau tik tais eiti, žinai, gyventi. Bet va, su juo susidraugavau labai gerai, supranti, ir mane ten leido gyventi, ir aš ten pragyvenau metus laiko, supranti. Ir pareigūnai labai buvo pikti, nes norėjau, kad ir telefonus aš ten jiems, žinai, parodyčiau, kur telefonai pakavoti, kur tas, kur kaifas, kur ana, žinai. Aišku, aš nesileisdavau ten į tuos kompromisus kažkokius, žinai, ir jie buvo labai pikti iš tikrųjų. Taip. Labai pikti buvo. Rašė tarnybinius pranešimus visokius, kad skaitus su įstaigos administracija, taip, nebendradarbiaujant, žinai, atsmuojas ir panašiai, supranti. Kas šiandien vat, jūsų šitoj vat, įkalinimo įstaigų yra vierchas, bosas? Gali įvardinti? Bosas, ta prasme. Na, tarp tų kalinčių asmenų, kas didžiausia autoritetą galiu, turi? Galiu įvardinti. Įdomu. Kalėjimų departamentų pareigūnas Ruslanas Urliukas. Kas jisai? Nes jisai kalėjimų kriminalinės žvalgybos skyriaus pareigūnas, nes jisai Vilniuje įsireikėlęs tuos vadinamus liūtus, visus, žinai, autoritetus ir sako jiems. Čia instrukcijas esu, dėsto sako, jums. Čia esu vierkas aš, ne jūs. Rimtai? Nu jo, sako, čia esu vierkas aš, ne jūs, sako, čia bus taip, kaip aš pasakysiu. Supranti, aišku, jis dabar perės į kalėjimų departamentą, bet jis dar karts nuo karto apsilanko čia, žinai, palaiky tvarką, ne va, žinai. Kokia jo pavardė, primink? Ruslanas Urliukas. O, reikės pasidomėti, jo, įdomu. Jisai, supranti, kriminalinės žvalgybos dabar skyriaus viršininkas ir jis... Bet jisai kas yra, ta prasme, čia ne iš blogos pusės, kad jisai vierkas čia, žinai. Taip, taip. Čia jo yra pataisos namai, jis čia daug metų pradirbęs, jis čia viską žino ir čia, kaip jisai sako, čia niekada tie bakūrai, žinai, autoritetai negyvens taip, kaip jie nori. Ruslanas Urliukas. Jo, Urliuk. Supranti. O iš kalinčių tada? Jis yra, va, tas Urliuks, ane, jis yra žmogus teisingas, iš tikrųjų, supranti, teisingas ir užsiema čia su tais visais susivienimais ir panašiai, tai tais autoritetai, žinai. O teistųjų, tai ką aš to galiu pasakyti? Nu, nėra ten. Trečias, ketvirtas aukštas. Aukštai dabar. Viskas aukštais, ten konkretaus asmens nėra. Nes ten čia suvežti, kaip ir minėjom. Ir pats minėjai, visi lyderiai, supranti, ir tarp tų lyderių, žinai, ten... Na, bet jie čia dominuoja. Bet jie dominuoja visi. Visi, supranti, nes čia jau kaip suvežė juos visus, pavyzdžiui, nu, vis tiek turėtų būti, ne, kaip ir pagal susivienimą, Vilnius, Kaunas, ne? Taip. Turėtų būti, laisvė jie buvo priešai, konkuruojantys priešai, supranti, buvo. Taip. Bet kaip čia pateko, aš turiu tokių pavyzdžių, ten, nu, iš Lapinų ir iš Agurkų, ne, vat, pateko į pataisos namus čia į Vilnių, paskui čia kaip buvo Pravieniškėse, buvo, pavyzdžiui, aš su tuo turiu irgi kontaktavęs Perminu iš Agurkų bylos, iš Sauliaus bylos Perminas, kur ne tas ten pravardė Šūdmaišis. Taip, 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 kitas tas Perminas, jo, Linas berods. Jo, Linas iš Klaipėdos. Supranti, ir pats mačiau viską iš arti, supranti, kaip vyko, tai čia vat iš Vilniaus buvo iš Lapinų, po to buvo iš tų čelipų vadinamų, žinai. Supranti, ir jie kontaktavo draugai bile kokie. Bile kokie draugai pataisos namuose, o nors laisvėje buvo konkuruojantys, žinai, priešai, iš tikrųjų realiai, žinai. Tai su ko kontaktuojas iš laisvės žmonių? Su artimaisiais, su broliu, seserim, su mama. Mama, kaip suprantu, tavim labai rūpinasi, ar ne? Jo, rūpinasi, padeda. Viskas gerai, padeda, rūpinasi, supranti, laukia.
Tai va daugiau stengiuosi dėl mamos iš tikrųjų, žinai. Viltį tokią turėjo. Gyvent, kaip sakoma, yra noras, ar ne? O tai turi kažkokią draugę, žmoną? Su žmona įsiskyręs. Įsiskyręs, supranti. O taip, tai ką, nu aš turiu vilties išeit. Turiu vilties, nes... Ne, nu bet tave lanko be artimųjų dar kažkas tai. Ta prasme, be artimųjų. Ne, nu turiu omeny, gal moteris kažkokia tu yra. Ai, kažkaip čia, žinai, tos kalėjimo moterys, nu čia jūs kam reikalingos? Niek. Ne, bet kažką įneštų, atneštų, žinai. Bet yra autoritetų, kurie turi labai gražias moteris, ar ne? Yra... Tai yra, kurie turi, supranti. Ir kurių laukia eilę metų. Laukia, nu, bet irgi, aš manau, ne šiaip sau laukia. Kažkur tai yra giliau kažkas tai paslėpta, supranti, nu šiaip sau tikrai niekas nelaukia. Nu, kaip galvoji? Aš skaitau daktaro, o daktaro žmona, ne, kuri, kaip sako, jisai šventuoja mergelį, kuri laukia tikrai. Kuri tikrai važiuoja kažkur tai ten stengiasi, irgi siekia atkreipti dėmesį ir panašiai, supranti. Aš pavyzdžiui, bendravau, ne, su viena moterim, žinoma Lietuvoje, žinai, labai ilgo laiko tarpą su Zamolskiene, pavyzdžiui, Svetlana. Ai, su Zamolskio žmona. Jo, žmona, jinai čia vaikų motina. Ir aš turėjau su ją apsiženyti, žinai, tuo laikotarpiu turėjau apsiženyti. Aišku, aš po to supratau, kad čia galimai viskas vyksta tik tais dėl to, kad padėt Romui, žinai, kad tas nori vestuvės padaryti, nes tuo metu jai buvo deportas, žinai, iš Lietuvos skaitusi, vaikams paliko pilietybę, iš jos atėmė, supranti. Ir mes jau buvom taip ėjom ant to, kuri buvo pas mane daug telefoninių pokalbių yra su ja ir su pačiu tuo Romu, žinai, yra, nes jinai būdavo ten su juo kalbėdavo per Skype'ą ir aš būdavo ant ryšio, žinai, per tas, nu, per tą messengerį. Daug pokalbių yra ir norėjau apsiženyti, bet kas iš to, jai va deportą įkali, žinai. Bet čia toks buvo fiktyvės vestuvės kažkamo prašymo, ar kaip, ar tarp jūsų jausmai kažkokie buvo? Nu, buvo tokiu metu, ta prasme, žinai, kaip jinai, nu, man buvo tie tokie gal jausmai, nu, tokia moteris bahuriška, žinai, tokia ne kaip to, žinai, visos kitos. Taip. Rusijai tokia bahuriška, tokioj aplinkoje visą laiką jinai gyvenus yra, jinai man pati pasipasakau, kad jinai ten jos pirmas vyras buvo Rusijoje, žinai, irgi žinomas asmuo, žinai. Kriminalinis veikėjas. Jo, buvo supranti ir tokioj aplinkoje gyvenus ir man kažkaip tai toks ryšys atsirado. Žinai. Bendrą kalbą rado. Jo, radom bendrą kalbą, supranti. Ir va taip vos nesigavo. Bet jau tiek, kad galėjo tavim ir pasinaudoti šiuo atveju, ar ne? Jo, buvo tokio, žinai, nes nu, labai tokios ir temos ten ir su tuo Romu būdavo, kaip kalbam, žinai, tiesiogiai ten tokių, žinai, temų labai durnų, tokių tikslai matyt, kad kažkokį, kad gaut galbūt pilietybę, žinai, kad galėtų jį greičiau parsigabenti į Lietuvą, supranti, tokių buvo, žinai, minčių visokių. O kaip jisai tavo akimis, kaip tu galvoji, padaręs yra tuo seriją nusikaltimo, ar čia vėlgi gali būti kažkokių keistų? Aš galvoju, kad jis nėra padaręs iš tikrųjų. Nu, gal kažkiek ten vieną kitą yra padaręs, bet kad ten kaip jam inkriminuoja, aš manau, kad jis nėra padaręs, nes aš, pavyzdžiui, daug filmuotos medžiagos turiu apie jį, supranti. Jinai man pati siūsdavo, žinai, po to, kaip ten vertinau tą visą informaciją, kiek yra, žinai, tos informacijos ir iš jo, ir jo pačio telefoninio pokalbius, kaip jinai kalbėdavo, pavyzdžiui, su juo jūs skambindama į pataisos namus ten, žinai, į tą Jekaterinburgą, žinai. Ir klausydamas tuos telefonų pokalbius, analizuodamas, ane, nu, realiai aš nemanau, kad... Arba jinai pati turi būti prisidėjus prie jo, kai kurių ten jau Rusijoje padarytų nusikaltimų ir... Bet taip galėjo būti. Supranti, nu, bet aš nemanau, kad taip gali būti, supranti, nu, kažkaip, nu, čia jokus rėmus netelpa. Tiesiog, tai tu galvoji, kad Lietuvoje ne visi nusikaltimai, kuriuos jisai padarė, yra jam priskirti, ar kaip? Aš galvoju, kad čia didžioji dalis yra ir nurašytų nusikaltimų. Ant jo? Jo, nurašytų grynai yra nusikaltimų, tai yra, pavyzdžiui, biuro kriminalinės, nes yra pas mane kamerai pavyzdys. Supranti, kaip žmogus eidavo, duodavo parodymus, siekdamas savo naudą įgyti kažkokį ten grotų ar ten kažkokių narkotikų gauti iš jų, supranti, nes pareigūnas ateidavo kabinete. Va, čia yra, atsidaro seifą, čia yra nukirsta, ištraukia maišą, čia va, atkirsta iš to ir to. Paima nori, atberia jam, supranti. Nu, tai aš manau, kad supranti, kad tai. Čia panašiai yra. Tai irgi panašiai. Tai grįžtant ar ne prie tų moterų, tai tu galvoji, kad tiesiog kurios ar ne susitokia vien dėl kažkokio gerbuvio? Šiais laikais, verslas? Galiu pasakyti, šiais laikais yra mažai tokių moterų, kaip pavyzdžiui pas daktarą, ne, šventos mergelės. Šiais laikais yra labai mažai, kurios ten lauktų ar dar kažką. Agurko pavyzdys, ane, ar ten dar kažkieno, tai va tokios, kurios ten žinomos moterys, ane, nu jos, kaip ir sakau, traukia tą, žinai, kriminalinis, nes, nu, kaip bebūtų, jie vis tiek sukasi, turi pinigų ir panašiai, supranti.
irgi ir žinomi asmenys, nu ir jas traukia matyt, žinai. Mhm. Tai va. Bet didžioji dalis, tai sakai, toks daugiau verslas vyksta, barteris. Jo, kažkoks tai verslas, kažkokia tai nauda, finansinė nauda, dar kažkas tai supranti. Nes, nu, vis tiek, kai, nu, kaip bebūtų, pažiūrėk, čia pataisos namuose, ne, vyrai apsiženyje, nu, vis tiek apsiženyje su kažkokia tai nauda, kad įnešu tai telefoną, tai narkotikus, tai dar kažką, tai. Taip. Labai, labai realiai, labai mažai yra, kad būtų iš meilės kažkas tai vyktų, žinai. Iš meilės vyksta vis tiek, vat, tai narkotikus atneša, tai telefoną atneša kažkokį. A man to nereikia, kodėl aš, pavyzdžiui, aš čia buvau tokia, irgi turėjau, norėjau apsiženyti šalytos. Bet aš pagalvojau, ai, man kiti sako, ai, nu, tai va, prištampuosi kaifu ir va, viskas bus gerai. Supranti. Kaip man gali būti gerai, aš negaliu perlipti per savo įsitikinimus, supranti. Mhm. Perlipti per savo įsitikinimus, kad eit, kaip sakoma, pasimylėti vien tik tai tam, kad man jinai ten atneš kažką, tai, nu, man eina perlipti, supranti, jeigu aš nieko jai nejaučiu ir man nepatinka, tai kodėl aš turiu su ją ženytis, tam, kad atneštų man kaifu, man nereikia tų kaifu. Taip, taip. Nu. Sakai, pats nevartoju, aišku, bandęs esu visko, esu bandęs visko, vartot nevartoju, turiu va ir pažymas įsėmęs, esu testuojamas labai dažnai, ir vakar buvau testuojamas prieš šitą pokalbį, matyt, specialiai, žinai, bandėjau užtestuot, kad galbūt kažką tai netyčia rasėm, vis dėlto parodysim, koks jis yra blogas, narkomanas, čia jūs jau jo neklausykit, bet... 90 pradžioje, ar ne, yra tekę girdėti visokių kalbų, kad ten Pravieniškėse važiuodavo merginos, ten alkoholiais, dėžėmis. Kaip va dabar vyksta? Ar čia vyksta masinis narkotikų vartojimas? Atvažiuoja taip, merginos? Vyksta. Merginos taip neatvažiuoja. Aišku, kaip anksčiau, žinai, taip. Bet narkotikai tie visi, ne, vyksta baisiai. Svaiginasi čia žmonės. Svaiginasi. Ir dabar labiausiai kom svaiginasi, taip chimketa, žinai, yra chimki. Kas tai yra? Arba karfentanilis. Labiausiai čia vaikšto. Karfentanilį leidžiasi ar kaip? Jo, leidžiasi į supranti rūkyti, tai čia nieks nerūko jo, leidžiasi visi. Ir kaip sakoma, kaifuoja. Tai kad pavyzdžiui, ne, dabar vat, Vilniaus pataisos namuose, kaip čia sako, nėra kaifo ten gyti. Yra to kaifo ir konkrečiai yra to kaifo. Ir jeigu norėčiau, aš jo paimčiau dabar ir atneščiau ir pareigūnams parodyčiau, kad kaip įrodymą, kad jo yra ir jo galima gauti. Ir aš esu laikomas kamerų tipo patalpose, kur mano judėjimas ribojamas, bet aš jo galiu gauti. Supranti, nes yra. Yra, kaip bebūtų ir čia nieks nepaneiks to faktų, čia mes galime meluoti tas kameras, sakyti, kad jo nėra ir nebus, nu, bet realiai mes prieštaraujame, nes jo buvo ir bus. Tai kaip jis ir, patenka? Ir kaip dabar, pavyzdžiui, imkim pavyzdį, aš dabar randuosi Vilniaus pataisos namuose ir kalbėsiu apie Vilniaus pataisos namus, kaip jis patenka. Čia jis tikrai nepatenka per kažkokius tai dronus permetimus, nes čia kas liečia pareigūnus, ane? Pareigūnai labai stipriai reaguoja į tokius dalykus. Čia net nespėjo paketas nukrista, ne, jau pareigūnai jį ore paėmė, supranti, ir kad jis pasiektų nuteistuosius neįmanomas dalykas, supranti. Čia pareigūnai ant to jie dirba ir jie reaguoja, supranti, į tokius dalykus. Bet to kaifu, kai buvo, taip ir yra. Tai iš kur jisai reiškia? Tai praeinasi. Jisai praeina pro pačius pareigūnus. Yra reiškia kažkokų tai atitinkamų kojų, kaip mes vadinam, kurios neša, supranti. Ir neša, ir nešia, ir neša. Ir nežinau, kas čia turi pasikeisti, kad nebūtų, žinai, kad jų neneštų kažkas, tai supranti. Tai advokatai gali net pranešti? Gali ir advokatai pranešti, supranti. Gali daug kas pranešti iš tikrųjų. Gali ir tu pranešti. Supranti. Gali daug kas pranešti. Mane šiandien tikrino labai. Tai ką čia, žinai, narkotikai nepypsi. O tai nebijai, kad, pavyzdžiui, tavo dabar po šito paviešinimo vėlgi gali prasidėti kažkokia atakos, polimai, dar kažkas, nes vis tiek skamba taip. Atakos gali prasidėti iš, galbūt iš administracijos, bet iš tikrųjų iš administracijos, ką aš galiu pasakyti, mane šiai dienai globoja kažkiek tai direktorius ir yra kai kurie asmenys šitom, nu, šito įstaigoje, nes aš, pavyzdžiui, gyvenu teisingai, aš niekada nekalbėsiu to, ko nėra, aš kalbu teisingai, bet aišku, ta teisybė nepatinka ir tie faktai suprantat kažkam, bet iki direktoriaus paprasčiausiai čia niekas beveik nedaeina, nes jisai daug ko nežino, tik tai sužino, kaip ateina pas mus į asmeninius pokalbius. Ir nu, jeigu bus kažkoks tai spaudimas, tai gali būti tik iš administracijos realiai. Nors jau čia kiek to spaudimo yra buvę per tiek metų, iš tikrųjų, supranta, tai kaip ir nelabai bijau ten to spaudimo. Tavo akimis kalėjimas taiso žmogų ar ne? Tu jau daug metų sėdi, ar ne? Tu matęs visokiausių žmonių. Mano akimis, aš pasakysiu teiso žmogų, ne, į kuriam yra skiriama 2 metų laisvės atimimo bausmė ir kuris pasėdi pataisos namuose pirmą kartą, ne, metus,
nu pusantrų, nu du metus, imkim, atsėdi, jį galbūt pataisys, nes jis kol pradės sėdėti nuo tardymo izoliatoriaus, ane, perės, kol jis papuls į pataisos namus, ten tardymo izoliatorius, ten paskirstymo punktai, kol papuls į tuos pataisos namus, jam liks kokį metai, žinai. Ir tada jisai pamatys tą, kol visą gyvenimą pataisos namų, tai jo, jisai jo dar taip, nu, neįsisavins gerai, jis pamatys ir blogus, ir gerus dalykus, nors pradžioj jie pamato visada blogus dalykus, žinai, tą blogąją pusę pataisos namų, supranti, ir juos atgrasina nuo to, žinai. Tai aš manau, tokia bausmė žmogų pataiso, bet kuris jau virš 2 metų, 3-4 metai, jis jau čia pripranta ir jis jau čia gyvena, supranti. Kaip aš sakau, dabar pas mane tokia bausmė, jūs man čia sakau, neaiškinkit, kas man galima, kas man negalima, kaip aš turiu gyventi, kuom vadovautis, kuom ne. Aš puikiai žinau savo teisės, puikiai žinau, kuom aš turiu kveipuoti ir kuom gyventi, ir aš čia gyvenu, aš čia ne bausmę atlieku, kaip kiti atvažiavo, atlieka bausmę, atsidėjo ir išėjo, o aš čia gyvenu, man reikia čia gyventi. Tai taip pat ir čia, žmogų 3-4 metai jau jo aš manau, kad nepataisu. Nes žmogus jau čia per daug pripranta, jis jau pamato po to viso blogo gerus dalykus, supranti. Narkotikai, telefonai. Ir daro, jis tik klimsta į naują nusikaltimų liūną. Jo, ir vis tiek daro tą, žinai, tokią, nu, įtaką neigiamą. Jo, ten, nėra noro jam, kaip sakoma, gyventi normaliai, jisai nori išgyventi. Jis pradeda, žinai, jau, kaip sakoma, jo, jau išgyventi, jau bakuravimai, visa kita, žinai, aš čia taip, anai. Jo, jeigu žmogus ten va, kuris, žinai, pabūna metus, pusantrų, jis pamato, nes jam tą visą laikotarpį, tu skaitus esi naujas, kaip ir zelionka, žinai, kaip mes vadinam, jam kažkoks, tai, žinai, jam to negalima, no negalima, jis negali ten pasirodyti prieš kažką, tai, žinai, šustresnis, ir jis pamato, kad čia nėra gerai, žinai, iš tikrųjų, o po to laikotarpio, po metų, 2, žinai, jis jau ten įsivažiuoja, draugų krūvo, žinai, kaip sakoma, tie visokie mazinimai, žinai, būna.